Pasaulio lietuvių bendruomenės seimas vyko nuo rugpjūčio 6 dienos 5 dienas, tai reiškia iki rugpjūčio 10 dienai. Buvo tai 14 bendruomenės seimas, gal vienas iš skaitlingiausių, kadangi bendruomenė vienyje jau 41 krašto bendruomenė. Seime dalyvavo atskirų kraštų bendruomenės pirmininkai, atskirų kraštų jaunimo sąjungų pirmininkai ir buvo išrinkti atstovai. Žinoma, skaitlingiausias atstovų skaičiumi buvo Jungtinių Amerikos valstijų delegacija, kuriai atstovavo 30 rinktų atstovų. Iš daugumos kraštų būdavo tik tai po vieno atstovo, iš Rusijos 14, iš Kanados 12, iš Australijos 5, visos kitos bendruomenės turėjo mažiau skaitlingas delegacijas. Iš viso buvo 118 užregistruotų išrinktų atstovų, o kartu Seime dalyvavo iš visų bendruomenių 177, tai reiškia užregistruoti. Ne visi atvyko į Seimą, bet buvo perskaičiuotas ir Seimas turėjo taip vadinamą kvorumą, tai reiškia, kad buvo iš bendrai išrinktų atstovų dalyvavo Seime beveik 3/4. Taip kad visi priimami nutarimai buvo galiojantys. Ką galima būtų dar pasakyti apie bendruomenę? Žinoma, skaitlingiausia ir galingiausia iš visų dalyvaujančių bendruomenių buvo Jungtinių Amerikos valstijų. Jie ir stengiasi pačio Seimo eigoj dominuoti, jų indėlis į Seimo darbą buvo toks ryškiausiai pastebimas. Pačiose diskusijose taip pat jie labai dažnai patys pasisakinėdavo, kartais ir kiti net per tai galėtų palaukti, arba gal ir kartais jiems nebuvo iki galo suteiktas balsas. Taip kaip kiekvienam Seime, pagrindinis Seimo tikslas buvo aptart praėjusios kadencijos darbą, nusakyti gaires ateičiai. Bendrai pasaulio lietuvių bendruomenė buvo įsirašusi į savo konstituciją 2 pagrindinius tikslus, būtent kaip išlaikyti lietuvybę svetur gyvenantiems lietuviams, ir antras pagrindinių tikslų buvo siekti atstatyti nepriklausomą Lietuvos valstybę. Kaip žinom iš istorijos, va būtent tas antras siekis iš pasaulio lietuvių bendruomenės tikslų iškrito Lietuvai atstačius savo nepriklausomą valstybę. Ir dabar truputį jaučiamas yra bendruomenės blaškimasis, kadangi daug buvo dėmesio skirta į tą politinį tikslą, kuris iškrito, o dabar bendruomeniai tenka rūpintis tik lietuvybę savo kraštuose, lietuvybės išsaugojimu. Ir būtent šitas tikslas atrodo, kad taip truputį ne visur yra vienodai vykdomas. Daug laiko Seimo metu užėmė kartais formalūs reikalai, net pačio Seimo pravedimo reglamentas buvo užstrigęs, ilgai dėl jo buvo diskutuojama ir stengiamasi kartais laikas dergt į įvairias smulkmenas, kurios kartais kartodavosi atskirų pasisakančių diskusijos metu. Bet numatyta darbotvarkė buvo maždaug pastoviai
vykdoma ir stengiamasi buvo laikytis to anksčiau pateikto ir paskiau priimtos Seimo programos. Seimas prasidėjo rugpjūčio 6 dieną šventomis mišomis. Pamokslą ir mišas atnašavo mums gerai pažįstamas kunigas Putrimas. Taip kad būtent po to buvo registruojami delegatai ir jau antradienį prasidėjo Seimo darbas. Įprasta tvarka ataskaitas pateikė valdyba, pateikė kontrolės komisija, pateikė garbės teismas, na ir pasaulio lietuvių jaunimo sąjunga. Pranešimai buvo neilgi, po to buvo šitų pranešimų, vyko trumpa diskusija. Antra diena buvo jau nukreipta į ateitį ir paremta atskirom temom. Antra diena buvo diskutuojama visų pirma, išklausoma, o paskiau diskutuojama dviem klausimais. Pirmas klausimas tai buvo pasaulio lietuvių bendruomenės dabartis ir ateitis. Ir šičianai buvo skaitomi net 7 pranešimai. Ir antra tema tai buvo pasaulio lietuvių bendruomenės bendradarbiavimas su Lietuvos Respublikos institucijomis. Ir čia buvo taip pat skaitomi 5 pranešimai. Ką galima būtų pasakyti apie pranešimus? Pranešėjai ir viena, ir kitoj dalyj vis dėlto buvo pranešimus paruošę gana kruopščiai, pranešimai buvo įdomūs, apžvelgiant iš tikrųjų į visus pagrindinius tikslus, su kokiomis susitinka bendruomenė savo kraštuose. Vienas pranešimas buvo paruoštas Petro Maksimavičiaus, tai reiškia mūsų bendruomenės atstovo. Jis buvo taip pat labai gražai ir įdomiai ir priimtas ir įdomus kartu. Diskusijoms laiko buvo skirta labai mažai. Ir iš tikrųjų pasisakančių, norinčių pasisakyti, buvo palyginus daug. Priimant reglamentą Seimo, buvo nutarta, kad diskutantas negali ilgiau kalbėti kaip 5 minutės. O buvo pradžioj neatsiūloma iki 3 minučių ir jau pavesta buvo spręst pačiam prezidiumui, kiek galima leisti pasisakyti. Taip kad tos diskusijos metu plačiau išvystyti bent kokios temos iš tikrųjų nebuvo galima. Ir todėl sakyčiau, kad ta diskusija savo vaidmens neatliko. Manyčiau, kad ateičiai tai galima būtų pranešimus spausdinti ir Seimo nariai turėtų su jais susipažinti anksčiau, o suvažuot ir būtent tų pranešimų temom diskutuoti. Tada būtų galima tikrai drąsiai pasakyti, kad galima būtų kažkiek leidus jau ilgesniems pasisakymams išsakyt kažką pilniau tom svarbiom pagrindiniam bendruomenės veiklos formom. Taip pat sekant kitos dienos, einančios ketvirtadienis ir penktadienis, tai buvo tikrai jau darbinės. Paskutinę dieną buvo rinkimai į naują valdybą ir kitus bendruomenės organus. Taip kad darbo dienos prasidėdavo 9 valandą, o baigdavosi vėlai popiet. Buvo bandoma truputį laiką užimti dar ir kitais kultūriniais renginiais. Tarp kitko labai įdomus, labai geras buvo Maironio 150-ųjų metinių gimimo minėjimas. Į tą minėjimą tarp įdomių pasisakymų iš įvairių kraštų buvo iš tų kraštų, kuriuos Maironis lankydavo ir pasisakymai buvo apie būtent tuos Maironio gyvenimo tas dienas, tuos metus, kur jisai lankydavosi, sakykim, iš
lankėsi Šveicarijoje, lankėsi Vokietijoje, lankėsi Latvijoje, mokėsi Kijeve. Va būtent tų bendruomenių atstovai buvo surinkę medžiagą iš to Maironio gyvenimo laikotarpių. Baigėsi labai gražu koncertu. Ką galima apibendrinant pasakyti? Pasitraukianti valdyba bandė siūlyti kai kuriuos pakeitimus pasaulio lietuvių bendruomenės konstitucijoje. Ir pagrindinis lyg ir siūlymas tai buvo, kad Seimo metu betarpiškai visi Seimo narai galėtų rinkti bendruomenės pirmininką naujai kadencijai. Anksčiau buvo renkama valdyba ir iš valdybos buvo renkamas pirmininkas. Tai vat pagrindinis lyg ir pakeitimas susikaupė ties šituo siūlymu. Atrodo, kad nebe pagrindo buvo tas pasiūlymas, kad visas Seimas išrinktų pirmininką ir su tuo susijus paskui tenai ir kiti konstitucijos punktai būtų pritaikyti šitam tikslui. Bet konstitucijos pakeitimo siūlymai buvo jau delegatams pasiūsti anksčiau ir pačio Seimo metu buvo daromos dar kartą pataisos. Tokiu būdu ne visiems buvo tas tikslas aiškus ir būtent šitas keitimas įvedė daug sąmyšio, būtent pačiam tam vykdant šitą pasiūlymą. Ir praktiškai po ilgai trukusių formalių tokių pasikartojančių pasisakymų, viskas, kas buvo siūloma pakeisti, iškrito. Pasiliko vėl senoji konstitucija. Taip kad Šičianai taip pat pareikalavo nemažai laiko, o efekto iš to jokio. Thank you.